Padėkime į Lietuvą atvykusiems Ukrainos žmonėms. Paukokite veikiančius, bet nebenaudojamus telefonus ar planšetes. Įrangą atneškite į bet kurį Tele2 saloną. Viską perduosime Raudonajam kryžiui. Prieš aukodami įsitikinkite, kad įrenginys veikiantis ir visa asmeninė informacija panaikinta. Ačiū už pagalbą. Būkime vieningi. Sveiki, mėly Laisvės televizijos žiūrovai, VLK rugsėjį, spalį, šį mes susitinkam šaltą, šiaip iš tikrųjų šį niūrią dieną, bent jau mes kaip filmuojam šią laidą esam ir daug padelių prisidėjom susišildyti, tai Vyriausios Lietuvos komisija susirinko aptarti svarbiausias rugsėjo mėnesio ir spalio pradžios aktualijas su Birute, Andriu Mirita, sveiki visi. Kaip nuotaikos? Šalta, tikrai šalta. Labai normaliai. Buvo. Labai normaliai, nuotaikos pakilios, viskas gerai, viskas puikiai, tai čia truputį vėsų. Andrius padelis toks, ne, viskas gerai. Ne, viskas gerai, čia savo atsinešiu arbatą. Sako, nuotaika gera, šilta, galvojau, gal kažkas daugiau. Okay, tai sutinku ir aš, kad šalta, bet turbūt, kaip Birutė gerai minėjo dar prieš paspaudžiant rekus, kad, na, turbūt reikia tenks pratintis šią žiemą prie to šalčio, tai prie tų gal priežasčių pereikim iš karto prie pirmosios temos ir aš bandžiau susiformuluoti logiškai visus sakinius. Pirmai temai tai yra dalinė mobilizacija 300 tūkstančių vyrų į spec operaciją, kuri nėra karas, nes šiaip tai labai gerai sekasi front ir yra prarasta tik 5900 karių. Gerai viskas suvardino, ne? Jo, arba kaip Ždanovas sako, čia turbūtinės populiariausių bajerių buvo, kurį numetė Ždanovas ir po to jisai tikrai daug buvo tiražuojamas ir net, kad ar kas nors tą antrąjį armiją, pasakė, arba jiems nekyla klausimo, kur dingo pirmoji armija, kad juos reikia mobilizuoti. Su NATO kariauja pirmoji armija. Ir tik 5000 žmonių žuvo. Tai čia prie tų skaičių dar yra vienas tokių geresnių, kai jie patys nušneka, tarkim, Dūmą išnekėjo ten kažkoks atstovas iš prekybos ministerijos, dabar bijau supainioti pavardę ir pareigas, tai pasakė, kad apie 3% viso retailo Rusijos yra jau pašaukti, tai yra mobilizuoti, kas vėlgi, kai tu palyginis skaičius, kiek jų ten dirba, gaunasi trupučiuką daugiau negu tai jų žadama mobilizacija vien iš vienos. Kaip čia sakyti, darbo rinkos ryties. Na, bet jie viskas ok, vis tiek. Man tai labiausiai pakėlė nuotaiką paskutinis segmentas, paskutinėje laikykitės ten laidoje, kur pulkininkas Čečikovas, Smolensko voinkomato viršininkas, kurį čia inscenizavo mūsų kolega, skambino į Smolensko universitetus ir tiesiog reikalavo, kad trūksta žmonių, sako. Ir ten jiems bandė aiškinti, kad studentų, taigi sakė, neims, sakė, klausykit, čia negali taip būti tokios kalbos, apie lygas negali. Tada ten sirs pradėjo, ne, sako, viskas, tai turim pirmadienį susitikti, duokit mums visus sąrašus, pažadėjot jūs visus sąrašus. Žodžiu, aš kaip suprantu, kad tas skambutis, jis ten po to pabaigoje pasakė slavą Ukrainė ir buvo tokia labai nejauki tyla, nes ta moteriškė suprato prorektorė, kad jinai žiauriai prisišnekėjo ir galimai turės didžiulių bėdų. Bet aš taip suprantu, kad užtenka paskambinti tokiam voinkomui, užtikrintai kalbėti ir viską, visus atiduos, visus priduos, visus išduos ir ten nebus jokių variantų. Na, čia gerusie, mesgi prisiminkim, kaip Navalnas skambino labai užtikrintai ir nes viršininkas skambina ir jis skambina viršininkas, tai tu turi atsakyti. Ir tu vykdai. Tai, aš tiesiog, vienam paskambinti kam nors geriau. Aš tai manau, kad mes turėsim gal net ir atskirę nuolatinę tokią rubriką, kad Rusija didelė ir daug labai temų yra, kur daug yra kam paskambinti. Daug viršininkų. Ir daug viršininkų ir daug panikos gali iš tikrųjų sukelti, nes na, aš galvoju, kad ten jeigu nebūtų pasakęs slavą Ukrainį, tai ten tikrai būtų kilus panika tam universitete. Tai tu galvoji, nekilo aha, tai dabar jau reikia persibazuoti kažkaip pristakyti slavą Ukrainį pabaigoje, ne? Aš galvoju, kitam kažkuriam tai nesakė slavą Ukrainį, tai man atrodo, ten pirmadienį turėjo paruošti aktų salę susitikimui su pulkininku Čečikovu. Tai aš manau, kad tas visas chaosas turbūt buvo prognozuojamas. Aišku, jis mums kelia didelį džiaugsmą. Vėlgi, kiek tai yra toksai psichologinis džiaugsmas, kiek jis yra realus, sunku pasakyti, bet... Bet, na, kuo didesnis chaosas, tai tuo turbūt patiem rusam darosi sudėtingiau suprasti, kas vyksta. Apskritai apie mobilizaciją yra tokie dvejopi jausmai. Aišku,
iš vienos pusės matosi daug tokio džiaugsmo arba tokio optimizmo ir mes visi matėm tos krūvos vaizdo įrašų, kaip tie mobilizuoti vos pastovi ant kojų ir kokie ten žmonės siunčiami į frontą ir taip toliau iš vienos pusės. Iš kitos pusės tu supranti, kad vis tiek bet kokios papildomos jėgos įleimas į karo, tos jėgos tikriausiai bus įvairios, nu, tai lemia ukrainiečiam papildomus sunkumus. Bet aišku, atsitraukiant ir pasižiūrėjus iš tokio geopolitinio požiūrio, tai aišku, tai akivaizdu, kad tai rodo Putino pralaimėjimą šitam karo etape. Taip, aš tai labai vat, noriu tau pritarti, kad šiaip smagu yra kartais žiūrėti tuos visus vaizdo įrašus, kurie tiesiog iškrenta iš autobuso mobilizuoti. Vakar ten buvo kažkokia istorija, kad karininkus, ne karininkus, tuos profesionalius karius, kurie yra ar ne, samdinius. Jie bandė su šauktinius šituos sutvarkyti, atvažiavo su vienu autobusu ten kažką paliepti padaryti ir jie tiesiog užsivijo juos į palapinę ir tie galiausiai kvietėsi miliciją, kad juos išgelbėtų nuo palapinės. Tai tokių istorijų juos džiugina, bet dabar nepamenu kieno, čia buvo pasakymas kažkokio tai diktatorius, bijau tai dabar sumeluoti, kad ginklas ar 40-mečio kulka gal net paties kolto, čia yra tas pasakymas, ar 4-mečio ar 40-mečio. Iš esmės, žudo taip pat. Nu, ne. Nors suprantu, kad kare turi minį. Tikrai ne. Bet aš minį, jeigu žinai, iššauni, tą turi minį. Tai vis tiek mėsos jie tos turi. Aišku, kad profesionalumas kariuomenės yra svarbu. Čia ne apie tai, apskritai, kaip Rusija kariauja, jiems dėl to reikia žiauriai daug žmonių, nes pasenęs ta taktika neturi. Jie visiškai to mission command vadinamojo, jie kariauja, nes kiekvienam sprendimui reikia viršūnių pritarimo. Tai atsilikusiai kariauja tas vakarietiškas, tas NATO standartas, jis gerokai pranašesnis mūšio lauke, bet žinai, aš sakau, tiesiog, kad norisi džiaugtis, kad jie tokie liurbiai biški, bet iš kitos pusės, nu, jau daug ir jie vis tiek žudys. Tai tas... Ja, bet žinai, geriau liurbis mūšio lauke, negu neliurbis mūšio lauke ir tų neliurbių. Ne, tai dėl to, kad nesiginčiai, taip, kad jeigu ten... Tai vienareikšmiškai čia yra gerai. Ir iš kitos pusės taip, šitas karas nebėra toks, kur pėstininkai ten kaktai kaktą peiliais mojuojasi ar pistoletai šaudosi. Tai yra artilerijos karas ir nuo šito priklausys baigtis. Bet mane vis tiek labai džiugina šitie vaizdai ir tie buki prasigėrė ir niekam tikė Rusijos kareiviai, nes tai rodo, kokia yra Rusija iš tikrųjų dabar. Aš tai žinai, gal dar irgi turbūt suvokčiau, kad tie visi video, jo, jie yra fainės ir jie yra labai ištiražuojami, bet jie tikrai pabrėžia turbūt tik tai kažkokį labai mažą dalį, kaip ir ten tas ukrainiečiai, kai numušinėjo dronus su slojnikais. Nu, gal vienas ir numušė vieną droną, bet tai nieko nereiškia. Papčinka gerai pasakęs yra, žinai, kai mes ten dar džiaugiamės matydami tas eiles prie Gruzijos, Rusijos pasienio. Jis ten, žinai, suskaičiavo procentukus, net sako, jeigu ten 100 000 praeis, pabėgs, nu, tai yra labai mažas kiekis. Mažas kiekis, nu, tai yra procentas, dar kažkiek keli procentai, kurie neturės tam tikros įtakos. Bet aš tai sakyčiau, kad kaip šalutinis teigiamas efektas, vėlgi, jeigu jį galima vadinti teigiamo efektu, tai yra lojimasis pačioj Rusijoje. Ir jau aš kalbu apie tai, kad Kadyrovas loja ant Lapino, Lapinas atsikirtinėja, kažkoks Guruliovas loja ant Gerasimovo, Simonian loja ant šitų VN-komų ir ten jinai vos nepradėjo kažkokius tai socialinės ten kaip bėdų turgų, realiai bėdų turgų pradėjo Simonian, traukdama tuos neteisingai mobilizuotus asmenys. Koks ten strateginis tikslas jai duotas, tai čia kitas klausimas yra, bet panašu, kad jie patys jau nėra tokie labai monolitai, ypatingai artėjant svarbiai datai. Vat man labai įdomu bus pamatyti, kas penktadienį įvyks. Čia turbūt jie sulaužė esminį dalyką, tą vadinamą į Rusijos to režimo socialinį kontraktą, nu, kur darykit savo varkes, bet nelieskit kasdienio mūsų gyvenimo, o mobilizacija jau visiškai paliečia gyvenimą. Ir ten galbūt, kai iš Sirijos atsiūsdavo tų kūnų irgi kelis tūkstančių, nu, ne kelis tūkstančių, jo, apie virš tūkstančio Rusijos karių ar ne, iš Sirijos atsiūsdavo, tai taip vis tiek galėdavo nuslapinti tą, tas artimųjų liūdesys ir panašiai. Dabar jau, kai dešimtim ir šimtais tūkstančių pradeina eiti ir to pačiu jau tu kasdienį žmonių gyvenimą sunaikini, nu, nes tu pradėjo simti kariuomenę ir simti kariauti neaišku, ko dėl kažko, dėl ko jie neaišku, ar jie tiki, ar nori, ir taip toliau. Tai tas esminis kontraktas yra sulaužintas ir aš manau, kad tu teisus, kad čia prasideda tokie vat, jau nepasitenkinimai. Bet aš tai dar, man vieną mirtį girdėjau labai įdomią, kad šiaip tai reikia suprasti, kad tarptų mobilizuojančių atvažiuoja ne tik girtuokliai, ne tik žepliukai, ne tik tie, kurie dabar jau bijo, bet atvažiuoja ir tų, žinot, nu, kur jie tiki, kurie gyvena tam kitoje alternatyvioje realybėje ir jie tiki tuo, ką jie ten mato ir ko jie ten važiuoja. Klausimas tik tai, kiek tokių daug ar mažai.
Tai bet jų gali būti ir labai daug, kokios skirtumas. Svarbu, kad važiuotų tie, kurie neturi super gero pasiruošimo ir kurie gali po savaitės stoti prie grado ar ten prie dar kažko ir koreguoti artilerijos ugnį ar dar kažką daryti. Galų gale tie, kurie drabužių neturi, aš jau neturi, nekalba apie kažkokią ten reikalingą tikrai ekipiruotą. Mes kalbam apie žiemą, kai yra šalta, tai tas irgi turbūt, kad ir labai stipriai jų moralė turėtų truputį pagraužti, nes jie, taip jie tiki tuo Putinu, kaip tiki ten kažkokia reiškia boba iš Dagestano vietinio parlamento ir sako, jeigu mūsų dėdai pabėgs, tai mes eisim ir už mūsų Putiną, už mūsų tėvynę, nes tai yra Putinas lygų tėvynė. Nu, tai vis tiek jie irgi nu, žinai, pasilaikstys. Turėtum tu prezidentą 23 metus, tau irgi gal būtų prezidentas lygų tėvynė. Tu kalbi su žmogom, kuris yra gimęs prie Brežnevo, žinai, tai... Aš irgi gimęs prie Brežnevo. Taip, ar tu labai tikėjai Brežnevo? Aš nelabai atsimenu jo. Aha, aš atsimenu. Aš prie vėlyvojo Brežnevo gimiau, prie labai vėlyvojo Brežnevo. Bet žinai, grįžtant prie Rusijos ir to nepasitenkinimo Rusijoje, tai nu, dar vienas dalykas, mes matom žmonės prie sienos, bet pačioj Rusijoje tokio sujudimo nu, vis dar nematom. Ta prasme, Rusijoje vilties, kad žmonės kažką pakeis, kaip sako, visi tie, kurie yra dabar prie sienų, jeigu jie būtų gatvėse, gal būtų kitaip. Nu, ne, akivaizdu, kad taip tiesiog nebus. Ne, jeigu jie būtų, tai turbūt būtų, ar ne, bet kad jie neina, jie geriau varo ten, kuriem nereikia turėti netgi užsienio paso, ne tik tai vizos. Tai yra 200 tūkstančių įvažiuoja į Kazakstaną ir virš 100 tūkstančių jau yra iš jo išvažiavę. Prasme, jie kažkur tiesiog dingsta per tą Kazakstaną, bet jie neina į miestų gatves, kaip ėjo tada, kai buvo gyvas Nemcovas ar panašų žmonės ir neprotestuoja prieš nieką. Tai manot, va, čia prieš noriu paklausti, esminis dalykas yra tas, kad nėra lyderio kažkokio, Nemcovo nebėra, tada kitas po jo Navalnas, sakykime, ar ne, kur prilygo jam kažkuo bent jau, yra uždarytas, neaiškus koks jo likimas, tai kad trūksta lyderių, ar yra tokia baimė pasieta, kodėl nėra to, ypatingai tai turbūt, dabar? Tai turbūt ir tas, nes iš tikrųjų kiekvienas, kuris bent kiek galėtų vadintis lyderiu, yra uždarytas arba užsienyje, arba šiaip netaip išgyvenęs nuodėjimą ir vis tiek uždarytas, ir ne vienas toks yra. Ir ta baime, aišku, yra didžiulė, ir be to rusam netaip, kad labai rūpi ten tos visos kitų tautų kančios. Kita vertus, prie Nemcovo nebuvo įstatymo, kad jeigu karą pavadini karu, tau grėsia 15 metų kalėjimo. Ta prasme, represijos buvo, bet jos nebuvo buvo tokio lygio. Švilnesnė. Taip. Buvo daug švilnesnė. Žinai, kitas momentas, kuris man irgi yra įdomus, tai yra pasižiūrėti į tą vadinamąją Rusijos opoziciją, tuos liberaliuosius rusus, ar ne? Ir čia pavyzdžiui dabar... Bet... Kur tu turėjai diskusiją? Jo, aš turėjau diskusiją su Maksu Kacu, žinai. Dėl to, kad jis irgi pokerį žaidžia, ne? Ką? Jis pokerį žaidžia. A ne? Taip, jis yra Rusijos sportinio pokerio čempionas buvo. Sportinio pokerio čempionas? Mhm. Okay. Džiaugiuosi už jį, bet jis... Bet ne, mes tiesiog, nu, buvo tokia reakcija tai, kad jis čia, žinai, pradėjo abejoti europiniam vertybėm dėl to, kad Europa netidaro savo sienų, Suomija net uždaro savo sienas. Ir mes turėjom tokį twitterinį pasikapojimą, bet panašu, kad jiems tas imperinis požiūris yra išlikęs, ar tu esi liberalas, ar tu esi opozicija, ar tu esi pozicija. Mums, realiai mums turbūt labai, nu, nuvilkant meškos, čia toksai, sakyčiau, gal net būtų momentas. Nes, nu, jie galvoja, kad jo, Europa jiems yra skolinga. Dėl kažkokių priežasčių. Ir jiems labai kažkaip nejauku ir jie labai pyksta, kai jiems kažkas sako, kad Europa jiems nieko neskolinga. Kad turbūt gal jūs labiau turėtumėte jaustis skolingi Europai, aš apie Ukrainą jau nekalbu. Nu, tavo gera mintis buvo, kad jeigu tu nuo vasario 24 nieko nedarėjai, tai kodėl dabar... Čia ne mano mintis, čia bendra mintis, kuri flautina šitam bendram fone, bet jiems labai nepatinka šitą. Taip. Ir ta reakcija tokia, kad kaip jūs čia sprendžiat, pagal ką jūs čia sprendžiat, ar čia mes tokie ar tokie, jūs čia tautinę nesantiką kurstą. Tai... Nu taip, kaip kad jis išsitraukė kortą, kad aš esu žydas, tai buvo per tiek atstumo, žinai, iki, kad o jūs žydus šaudėt per holokaustą, tai ten jau daug netrūko. Bet tas ir anksčiau buvo, todėl kad kiti irgi yra pastebėję, va, tie vadinamieji liberalieji rusai, kad... Nu, jie visą laiką sako, 70% Rusijos nepalaiko karo, jūs nesuprantat, kokioj sunkioj padėtyje mes esam. Nu, vat vargšų mes neįvertinam. Bet jie vat laikosi tos stebuklingos skaičius, kad 70% Rusų nepalaiko karo, bet tyli. Bet virtuvėse savo nepalaiko karo, bet nieko nedaro. Jo, ir tai virtuvėse tik tai tada, kai jau grėsta patiems būtų paimtiems kariuomenę, tai tada jau jie rodo kojomis. Tai tas mane iš tikrųjų labai siutina, čia irgi šiom dienom labai skambiai nuėjo
pranešimas apie tai, kad Ermitažo šiuolaikinio meno kolekcijos rinkinio vadovas pabėgo, išvažiavo į Turkiją, kiek aš suprantu, pagal jo įrašus ten, ką galėt sekti fone. Ir suprask, jis pasipiktino vasario 24 dieną, dar labiau pasipiktino tada, kai Ermitažo direktorius pasakė, kad čia karas yra saviraiška. Tai tas direktorius Ermitažo šitą pasakė birželio 22 dieną. Šitas, reiškia, vieno padalinio vadovas išvažiavo spalio pradžioje. Ir kai tu sakai, kad nu, bet žiūrėk, nėra labai faina, kai tu tiek laiko tyliai pikai ir nieko nesakėjo, tik dabar pabėgai, nes tu esi mobilizuojamojo amžiaus, tai jie irgi labai pyksta ir sako, jūs nieko nesuprantat, važiuokit, kokie iškilų žmonės bėga, nes jiem nebėra vietos Rusijoje. Nu, tai ir gerai, kad nėra, anksčiau turėjo nebūt, bet kažkodėl buvo. Tai čia tik tai dar patvirtinant argumentą, kad jie bėga nuo mobilizacijos. Jie bėga dėl savęs, o ne dėl ko nors kito. Ar bet vis tiek yra unikalu, ar ne, tu bėgi nuo karo, nes tavo šalis pradėjo karą. Jo. Prasme, čia yra unikalu. Turbūt vienintelis toks atvejis istorija. Nu, aš ne istorikas, tai gal čia bet kažkas pasakys iš istorikų, kurie žiūri, gal buvo anksčiau kur nors ten, aš nežinau, graikų persų karuose ar dar kažkur, kur agresoriaus nacijos žinai, žmonės bėgo iš savo šalies. Kas yra labai keista. Užuot reikia goidą ir ėja. Čia yra dar vienas nuostabus dalykas. Net Chodorkovskis buvo apšalęs, kai sužinojo, kad reiškia goidą, kurią Ochlobistinas reikia per tą Putino mitingą skirtą aneksijai. Bet iš principo, karas per šį mėnesį, jeigu mes vasarą dar kaip tik aptarinėdami kalbėjom, kad jis įgyjo kažkokį tokį, nu, šiek tiek pasistumdymai, atrodė, atsirado aiškesnės fronto linijos, per šį mėnesį tai įvyko pasikeitimo, ar ne? Tai pirmas dalykas – mobilizacija, vat, kurią mes aptarėm tokia, sakykime, chronologinė tvarka. Ir dabar kalbam apie, tu vat lauki kito šio penktadienio, o pakalbėkime apie praeitą penktadienį, visą šitą ten tą pamakalavimą, kuris kaip ir nelabai kam ir rūpi ar ką keičia, aš kalbu apie keturių regionų aneksiją ir tos pseudo referendumus, bet aš tai kažkaip visą laiką galvau, kad jų planas, kas vadrodo dar jų beviltiškumą, tai turėjo, turbūt ir buvo kažkas tokio, jie paskelbė, jau čia tas antras, kai jau suprato, kad nepavyks trijų dienų operacijos, kažkada vasarį turbūt tikėjosi, kad jie sutvirtins tas teritorijas įsikas, paskelbs pseudo referendumus, jungs tą visą mašiną, kažką ten pamakalos ir tada jau skelbs mobilizaciją ginti savo šalį. O čia gavosi atvirkščiai. Tai šiaip, ir tada prasidėjo grasinimas branduliniu ginklu. Ir va čia vat man yra įdomus dalykas, nes Lietuvoje pas mus pakankamai yra įprasta dabar sakyti, kad užtenka ir patiems mums kalbėti apie tą branduolinį ginklą, kad jis čia grasina, nes čia ir šiaip tiesiog didinam tą eskalaciją, kuri nėra reikalinga. Vakaruose, nuo Salivono iki ko tik nori, žmonės ne iki galo atmeta šį grasinimą kaip tuščia. Tai vat kaip jūs galvojate? Bet, matai, vat penktajam praeitą, kai Putinas neva prisijungia tas respublikas, buvo svarstoma, ką jis pasakys. Ir vienas iš variantų buvo svarstoma, kad galbūt jis duos ultimatumą, kad išveskit kariuomenę per 24 valandas, arba aš panaudoju branduolinį ginklą ar kažką panašaus. Bet čia nieko, bėgų, jo, bet suprant, nieko to panašaus nebuvo. Jis tiesiog papezėjo tą pačią frazę, kurią jis kalba jau daugiau negu pusę metų, kad aš čia ginsiu teritoriją visom įmanomom priemonėm, tai tai sakė visada ir niekas jau labai į tą nekreipė dėmesio. Tai reiškia, kad nu, neturi jisai labai didelės manevro laisvės kažką čia grasinti. Aišku, branduolinio ginklo panaudojimo tikimybė taktinio bent jau niekada nuo to neatkrenta, bet vėlgi, jeigu tu būtum pagrasinęs labai aiškiai, tu turėtum tik vieną šansą ir jeigu tu to nepanaudotum, tu jau būtum žlugęs. Bet jis buvo įspęs, apžaidė jame, kečiai bet žlugęs jis jau yra. Ir tas, aš labai gerai atsimenu, kai mes šitoje studijoje kalbėjom dar prieš vasarą 24 ir dalis iš mūsų sakė, ne, tikrai nieko nebus, čia yra tik tai blefas. Nu, kur mes dabar esam su tuo blefu, ar ne? Dalis pasaulio negalėjo patikėti, kad jis tai gali padaryti ir aš bejau, kad jis gali padaryti ir dabar ir tą grasinimą savo galiausiai įvykdyti. Aš tik labai tikiuosi, kad kadangi Rusijoje niekas normaliai neveikia, aš tikiuosi, kad ten neatsidarys kokia nors sanga, iš kurios turėtų išskristi kokia nors ten ta galvutė brandulinė. Tai iš šitą aš dėčiau daugiausiai vilčių, nes aš jau neturiu vilčių, kad kas nors jį sustabdytų, nukirstų tą ranką, kuris paustų kokią nors mygtuką, iš tikrųjų ten visus tris, kuriuos reikėtų paspausti ir panašiai. Bet jis yra žlugęs, jau jis yra žlugęs ir aš manau, kad net jisai tą supranta, tik tai desperatiškai bando paslėpti
šitą faktą, kaip, kaip bando pasislėpti ir supurtusi ir visokį kitokį savo šlikštų snukį po to tokiu pagrabiniu grimu, nes jūs matėt, kaip jis būna nugrimuotas. Kažkas jam keršyje ir labai stipriai. Ne, nu man atrodo, kad mes iš viso negalime racionaliais argumentais ir savo mąstymo logiką, racionalią mąstymo logiką vertinti Putino ir to, ką jis padarys. Tai. Negalim. Tai va, o penktadienį tai bus Putino 70-metis, vienas turbūt tokių nu, rimčiausių gimtadienių. Ir man labai įdomu, kas įvyks, nes aš nu, tikrai esu įsitikinęs, kad kažkas turi įvykti. Gal net labiau iš Ukrainos pusės kažkas turėtų įvykti. Rusai, aišku, irgi bandys kažkokią dovaną padaryti. Lietuviai darys dovaną. Mes galime anonsuoti, kad penktadienį bus vienos dienos dovanų krepšelio rinkimas Vladimirui Vladimiruičiu Putinui. Tai vat penktadienį nuo ankstyvo ryto galit pasiruošti savo pinigines, banko sąskaitas ir prisidėti prie dovanų krepšelio Putinui. Vėliau papasakosim, kas į tą dovanų krepšelį įeis. Paplunksna gulbė į gulbę ežerą. Tai va, tai, tai bus įdomu pamatyti, nes nu, simbolinės datos jūs visada yra tokios, tokios įdomios. Mes praleidom dar vieną, man atrodo, praleidom, kol kas nešnekėjom apie vieną labai svarbų dalyką, tai yra Azovo karių iškeitimą, išlaisvinimą, ar kaip čia jį bepavadinsi. Man atrodo, čia irgi, kalbant apie simbolius, buvo tikrai labai svarbu, juo labiau, kad tai buvo padaryta, taip žinai, finalizuota padarimas tą pačią dieną, kai buvo paskelbta mobilizacija ir tai turėjo būti žiaurus smūgis iš tikrųjų tiem Rusijos žmonėm, kurie dar tiekė kiek nors Putinų, kurie tikėjo tuo visų marazmų, kad šituos reikės pakarti gatvėje gyvai ir ten sumauti ant kuolų ir panašiai, nes čia yra šitie nusikalteliai tokie, kad jie niekada gyvi negali atsistoti ant jokio žemės. Aš labai pritariu tą. Man atrodo, iš viso čia buvo toks. Vienas jautriausių tikriausiai karo momentų, kai tu negali be emocijų žiūrėti, žinai, kaip Azovo kariai po tiek laiko susitinka ir apsikabina savo artimuosius. Ir vienas tokių, nu, šviesiausių karo simbolių. Ir aš sakyčiau, man, pavyzdžiui, tai buvo vienas iš patvirtinimų, kad lūžis šitam kare jau yra įvykęs. Aš labai to laukiau, aš... Tiesą pasakius, nelabai tikėjausi, kad tai įvyks, kad aš tą pamatysiu, aš tikrai bijojau, kad juos visus išgalabis ir... Prašau, dalis jų yra laisvi. Nu ir klausimas, kas už to stovi. Aš negaliu iki šiol suprasti logikos Rusijos iškeitimo. Galima ieškoti sąmokslo teorijos apie Medvečiuko įtaką arba kažkokius jo žinias, į kurias Rusija norėjo kuo greičiau susigražinti bet kokią kainą, bet čia jau yra sąmokslo teorija. Jo, ir sunkiai įtikėtų. Erdogano įtaka irgi matyt kažkokia didžiulė, kuris prisikasė prie Rusijos ir matyt kažką turėjo pasakyti. Tai turbūt sužinosim gal tik po karo, jeigu apskritai sužinosime, nes, nes tai yra visiškai logiškai nesuvokiamas jokių karinių protų, sakykime, ne, veiksmas Rusijai. Net ir strateginių, geopolitinių, politinių, jokių vaizdinių, kokių tik nori. Ir aš manau, kad tie visi propagandistai irgi buvo nepaprastai nustebę, kai šitą sužinojo. Bet aš manau, kad... Netrodo, jie nustemba kiekvieną dieną, žinok. Jie nustemba kiekvieną dieną, kai 30 dieną vienas generolas aiškina vienoje laidoje, kad limanas mūsų ir liks mūsų ir viskas yra mūsų, nekelkit panikos. Pirmą dieną jis jau kitą dieną jis jau sako, aš nesuprantu, kas čia įvyko, kaip čia taip yra. Gal yra kitas limanas kas nors? Bet aš manau, kad čia aišku, jeigu man reikėtų spėti, vat, tai aš manau, kad jis tai susimina, čia yra visiškai Erdoano įtaka, nes dar ir Azijos šalių susitikime, nu Putinas patyrė visišką pažeminimą, ta prasme savo kaip didžio lyderio tautų vado įvaizdžių, nes ten ta nuotrauka, kuris sėdi su ant sofutės pasodintas su Lukašenka ir tyliai ramiai klauso, kaip Erdoanas kažką pasakoja, tai yra nu, simbolis stiprus. Arba Indijos premjero Narendra Modžio šitas tiesiog tiesiai šviesiai prieš kameras pasakymas, kad mes nepalaikom karo ir turit sutvarkyti. Tai jau yra, ir jis pats ten mekena ir tiesiog atsistoja, sako, aš žinau jūsų šitą poziciją ir taip, tai jis turbūt iš kokius 15 metų būtų pasiūtęs, arba iš jis niekam neleidęs, taip niekas nebūtų drįsęs, o dabar jau net ir Uzbekistanai visokie toj drįs tą daryti. Tai jo, jis yra iš esmės įvaizdžio prasme žlugęs ir aš manau, kad jį iš tikrųjų galbūt užspaudė. Tai Uzbekistanas, man atrodo, jau sustabdė šitų MIR kortelio aptarnavimą. Tai va, tai reikia nepamiršti, kad ten ir Kalnų Karabachegi įvyko šitie apsistumdymai prieš mėnesį. Viską sustabdė ir užglaistė Turkiją, ne Rusija, kaip būdavo anksčiau 30 metų įprasta.
Tai tiesiog pradeda akivaizdžiai birėti įtaką į Rusijos režimą, Rusijos pačios ir po truputį byra. Klausimas. Taip, Mažoji Azija akivaizdžiai bus power brokeris tame regione. Bet gerai, grįžkim prie to, kaip jūs manot, ką ukrainiečiai padovanos Putinui gimtadienio progą? Krymo tiltas, 300 km su Atakamais ir... Nu, čia, žinai, gal nu, norėtųsi, aišku, tai tokios rimtos dovanos. Bet norėtųsi. Aišku, kad norėtųsi, nu tai kaip nesinorėtų. Nu, to prasme, aš tikrai galvoju, kad... Žinai, klausimas yra toks. Ukrainiečiai visada demonstravo, nu, bent jau man taip susidarė įspūdis, jų karo strategai visą laiką demonstravo logiką ir šaltą protą virš emocijų. Tikrai tai. Ir tai, kad jie, žinai, vat, žiūrėk, jie ten skverbėsi, bet visiškai ramiai strateguoja šaltai toks įspūdis, kad ten susirinko visus, išoperavo jiems emocinį lygmenį ir jie priiminėjo sprendimus. Tai, žinai, tai jiems ta septinta diena turėtų būti buvus, nebuvus, teoriškai. Turi savo planus ir juos vykdo, ir jas, žinai... Gerai, palauksiu. Bet palaukim, čia... Manau, kad greitai sužinosim labai viską. Ja, bet iš tikrųjų, tu labai gerą temą palėtėjai. Čia buvęs Jungtinių valstybių pajėgų Europoje vadas Benas Hodgesas generolas viešai čia praeitą savaitę gyrė, kad jis yra tikrai, tapsime, pakęs, kaip puikiai ir profesionaliai planuoja ir dirba Ukrainos karinė vadovybė. Na, čia, žinai, klausimas, ką jis dar, žinai, gal ir saviškius truputį pagyrė. Gal. Nes turbūt... gal jis išėjo kažką daugiau. Taip. Nes, žinai, labai gerai trečiam aukšte dirba žmonės puikiai, žinai. Nu, antram aukšte irgi neblogai mūsiškiai susėdė, žinai, taip, visi tyliai. Kur po to užsuka pasižiūrėti. Ir Lietuvos toksai, dar vat, šį mėnesį buvo smulkus šiaip tai žingsnelis, bet aš sakyčiau irgi gan svarbus, kaip patikėtini iš Pirdolinom, iš Vilniaus. Pagaliau. Jo, aš galvoju, nu, čia truputį už pritrūgų, nu, tempiam laiką, aš galvoju, kad gal ir greičiau buvo galima padaryti, bet... Bet toks simbolinis žingsnis. Aš čia dabar, aišku, biškai kvailai atrodysiu, bet čia yra tas pats žmogus, iš kurio buvo atimtas ambasadoriaus statusas, ar kai buvo išsiusas atimtas... Čia kitas buvo. Čia kitas. Tai, tai tiesiog gerai. žemyn ir tiesiog kažkada tai liks valytoje. Žakits duris ir... Žmojos vėliava. Žmojos vėliava, taip. Atsikirpus tą viršutinę, žinai, juos. Nu gerai, dar šviežiausia naujiena turbūt yra Elono Musko pasisakymas, kuris sulaukė labai daug reakcijų pasaulyje. Ir turint omeny, kad jis tikrai ne paskutinis žmogus pagal įtaką. Kas čia nutiko, kaip jūs galvojat? Kas gal Elonui šovė į galvą? Gal čia nutarė nesilaikyti to principo, kad arba... Nerši tinkluose arba geri, aš galvočiau, kad taip. Ai, okei. Bet ar jis, man atrodo, ten nėra, kad nevartoja alkoholio, nieko jis ten nevartoja. Gal nevartoja, už tada 50 užtenka, žinau, viskas. Nu, ką žinau, ar tikrai čia tas pats, tas toks paprastas. Nes, nu, reto kvailumo tiesiog. Reto kvailumo atvytas, bet, nu, jisai, žinai, čia kaip ir bandė prisidengti, norėdamas sužinot nuomonę žmonių. Aha, jo. Gal o kaip jūs galvojat, žinai, kaip... Kaip kepenis klausia, arba sako pamąstymui. Jis sako pamąstymui. Tai pamąstymui prarado. Nu, įdomu, mes kai filmuojam vakar 9% prarado Teslos akcijos, įdomu, šiandien bounces atgal ar ne. Nes čia gali būti tiesiog trumpa korekcija, gal ten per daug tokio džiugavimo. Ten buvo susiję ir su to, kad jie trečio ketvirčio skaičių nepasiekė su gamyba, tai ten irgi gali Tai čia gali būti, kad nėra labai didelės įtakos, bet žiūrėkit, ką galima pasakyti, tai... Gitanas išnaudojo progą. Norėjau pasakyti, kad prezidentą visai nekartą pagėjo. Išnaudojo progą. Puikiai. P-U-I-K-I-A-I. Taip. Puikiai. P-U-I-K-I-A-I. O tu matai, kaip jisai parašė? Mačiau. Ir aš jo patarėjai tikriausiai. Ne, aš sakau, šiandien ryte, kadangi čia vakare buvom, kai mes filmuojam. Taip. Šiandien ryte jisai turbūt per gamybinį sako, nu, tai ar aš maladėts? Ne, arba sako, taip, tu maladėts per Twitterį buvai tikrai maladėts. Nes aš manau, kad ko geras gal net ir nelabai žinojo, kad tai parašė per tą Twitterį. Jo, aš tik bandžiau galvoti, kaip vakar tai turėjo atrodyti. Maždaug mes turim kažką patvytinti, nes žiūrėkit, visi tvytina, žiūrėkit, taip ukrainiečiai fainiai tvytina. Nu, kažką tokio, bet tokio džentelmeniškai elegantiško ir žinoma su humoru. Nu, va, kažkaip taip turėjo būti. Ne, geriausiai Ukrainos ambasadorius Vokietijoje tiesiog. Jo, šitas gerai. O aš praleidau šitą. Jis parašė, kad gali diplomatiškai eiti nachui. Ką Lietuvos portalai išvertė į dinkti. Nu kaip? Nu, jis fuck off parašė. Fuck off parašė, tai irgi. Diplomatically you can fuck off. Oi, tai čia žinok, fuck off yra tiek daug turi prasmių. Eik tu peklon gali būti. Bet taip. Atsitraukti, nesgi galima versti.
ir panašiai. Ja, bet čia vėlgi yra tas įdomus dalykas. Aš nežinau, kodėl jis tai padarė. Šiaip tai Ilonas buvo iš tų žmonių, kur karo pradžioje buvo labai gyriamas. Ukrainiečių kariuomenė stipriai naudojasi Starlinku ir jo tom dovanom susijusiam su palydovais. Tai net yra kažkur skaičiau, neatsimenu, bet yra ta pravardė Ukrainos kariuomenį vadina šventuoju Elonu dėl to, kad dėl Starlinko, kaip, nes rusam praktiškai neįkandamas yra šį ryšio technologiją. Tai nežinau, kas jiems čia staiga taip įėjo tokį propagandą. Tai čia ir buvo tų mimsų, kad jisai sako, aš jums dabar dovanoju ryšio priemonę, o po to, bet ją išsiunčiu propagandą Rusijos. Tai ja. Nu, bet net kažkaip aš pasiskaičiau savo šituos mėgstamus portalus, ten kp.ru, mk.ru. Kažkaip jie net nelabai, žinok, džiūgavo. Nu, jie informavo, bet jie daug labiau džiūgavo, kai, ir tai daug ką turbūt irgi pasako, kad jie kažkaip nuleidė visiškai jauselės yra, nes jie labiau džiūgavo, kai Robertas Daunis jaunesnysis per klaidą užsidėjo koinės užrašų rašą. Ir ten buvo padėka, ačiū, tu esi tikrasis geležinis žmogus ir Rusija tas nepamiršo. Apie Eloną Maską buvo, nu taip, jo parašė, tipo, čia mes kaip ir palaiko, bet toks, kažkaip, žinok, ten nykus ruduo pas jos yra. Jie dabar turbūt persistrateguoja, žinai, labai jau galvo, nežino, ką daryti ir kur dėtis ir viskas. Ką jums ten persistrateguoja? Gal grįžkim į namus? Aha. Grįžkim į namus. Grįžkime į namus, kurie yra susiję, nežinau, su turbūt apie energetikos visus reikalus reikėtų kalbėti, čia yra pagrindinis dalykas, kuris dominuoja, bet čia taip platu nuo politinių aspektų, interpeliacijų iki pačių energetikos kainų, iki Europos Sąjungos aspektų, ar ne, ministrai derasi šiuo metu, nepavyko penktadienį, dabar kelia toliau, bando ieškoti, uždėti lubas dujų kainom, kas yra irgi, žodžiu, daug niuansų. Tai nežinau, nuo ko norit pradėti, kas jums atrodo svarbiausia, jeigu kalbam apie energetiką ir politiką, nes čia turbūt numeris vienas klausimas. Biudžetas beje penktadienį taip pat, ar ne, Putino gimtadienį ateina į... Nu, ne tai, kad Putino gimtadienį planavo, bet... Bet tai ten pati pradžia dar. Tai. Žinai, mes visą laiką jokaudavom iki šito viso energetikos kainų bumo, kad, o kažiūk, kur yra Dainius Kreivys? Ta prasme, jis iš vis dar ministras, nes jis buvo tikriausiai vienas mažiausiai matomo ministro iki energetikos kainų kilimo. Ir man atrodo, jis per šitą mėnesį atsijėmė taip už visą kadenciją, už visus kelis metus, kur buvo tylu su dėmesiu, su interpeliacijom, su kvietimais atsakyti klausimus ir taip toliau. Man Kreivys apskritai yra viena didžiausių myslių Lietuvos politikai. Ta prasme, ką jis daro politikoje, kai mano galva jis neturi nei vieno būdo savybės, kurios reikalingos politikui. Jis tragiškai moka komunikuoja, jisai nuolatos įsivelia į kažkokius skandalus, jis jau vieną kartą buvo išskridęs iš ministro posto, grįžo su garbė žodžiu, dabar yra energetikos sukūrėjai, nieko niekam negali paaiškinti, pats sau turbūt tik tai gražus ir protingas, bet tuo pačiu metu į konservatoriją įgina kaip, nu... Mama, meška, meškutė. Kodėl? Meška, meškutė. Nu, dabar jis įsivaizduoja. Dabar turi tą vaizdelę, ar ne? Dabar esame Ingrida Šimonytė, gaurotam letinam, apkabinusi mažą Dainių Kreiviuką. Moki veži. Tai aš nežinau, kokią jis turi. Jis tikrai turi labai didelį vidinę įtaką. Nes, nu, kitaip, nu, negintų jo tiek daug. Ir strategiškai mąstant į vyriausybę tikrai būtų padėjusio galvą ant Vien tam, kad nuleisti įtam. Exactly. Ta prasme, tai yra visiškai, kaip pasižiūrėkis, Skvernelis turėjo vieno ministro galvą padėti, kai 18 metais buvo mokytojus. Kai jisai nusprendė, kad paimsim tris, nes dar eidamas pro į posėdį, Navickas nepasisveikino su juo. Galbūt čia mano interpretacija, nes kodėl Navickas tada išlėkė, tai aš nesuprantu, bet jo, ir tada jisai nukirto tas galvas ir tada atėjo šventasis Rokas, nutildė visus mokytojus gražiai su jais pasikalbėjęs ir jie tą labai greitai išvairavo tą vieną didžiausių savo krizių. Konservatoriai, jie, nu, toks įpis, kad svaikniai brasavimą, žinai, ir, nu, tai jau man itin keista. Bet ten, kad ten yra tikrai, sakau, mano galva tai yra kažkoks vidinis pilkojo kardinolo etalonas, nes... Dar aš atsimenam, dar prisiminkim jo fantastišką kampaniją į Vilniaus merus, kurią galima vadinti blogiausią kampaniją, turbūt po, nežinau, po ko, kas ten dar kandidatavo su prastom kampanijom.
Bet, nu, žodžiu, mano mintis tokia aiškiai. Okay. Taip, mintis. Aš manau, kad iš dalies turbūt galima paaiškinti to, kad konservatoriai nėra taip, kad turėtų labai daug tų žmonių, ką ir parodo kandidatai į merų rinkimus. Mm. Tai aš tai laikyčiau vienu. Jis buvo įstikinęs praeitą mėnesį, kad jeigu paimtum Benkunską ir Mitalą, žmonėm parodytum pem pareitį rezultatą. Vis dar galvoju, kad nu, kem penki, šiam penki. Nu, jo. Pem penki. Bet kita vertus, iš kitos pusės, aišku, ta interpeliacija ir iš opozicijos pusės. Nu, visi supranta, okay. kad nu, nieko nebus. Ta prasme, interpeliacijos žanras apskritai Lietuvoje yra toks įdomesnis. Man atrodo, nebuvo nei vienos iš visos sėkmingos interpeliacijos. Savivaldos lygmenyje buvo. Turiu mintį Seime. Nei kai konservatoriai darė, kai buvo opozicijoje, nei kai valstiečiai daro, kai yra opozicijoje. Tai jie visi supranta, kad tai yra toks politinis šou. Nu, ir dabar padarykim tokį šou. Vat, pasikvieskim ministrą. Sakė dar Landsbergiui, ar manai tai bus, už ką jai, tai aš nelabai suprantu. Nu, bet žodžiu, tai, dar gal nepadeda. Pusiai vyriausybės, man atrodo, nori tas interpeliacijas daryti, nu, tai tokį vat, padarykim politinį šou, gal visai okei, pritrauksim antraščių žurnalistų ir dėmesio, bet kažko pasiekti iš to, tai irgi sunku tikėtis. Ja, bet iš tikrųjų šitą tai buvo tokia reto tuštumo interpeliacija, nes interpeliuoti ministrą, okei, jis ten turi daugybę minusų, bet interpeliuoti ministrą dėl to, kad pakilo kainos ir nu, kažkaip super kvailai, jo labiau, kad tie interpeliuotojai patys nemažai yra prisidėję, kad ir Vilniuje tos kainos nebūtų žemesnės, nors galėtų būti. Tai, nu, toks, sakyčiau, reto kvailumo sprendimas buvo dabar šitą interpeliaciją daryti. Tomas Janeliūnas rašė, kad interpeliacijos klausimai apskritai atrodo, kad žmonės be kompetencijos susirašė ir dar su rusiškai šaltiniais. Kodėl atrodo, tai taip ir yra. Nu, tai taip, tas yra, tai tas liūdina šiaip iš tikrųjų, nes nu, tada jo, jis visiškai bevertė tą interpeliaciją. Ir gerai, jeigu jie tiek daug planuoti, gal premjerė buvo teisin, tai urmų tiesiog visai vyriausybei padarykis ir viskas. Duok. Nu, premjerai, žinai, jau irgi nuovargis jau per jaučiasi, kraštus taip, eina, taip, nes jau jos retorika pradeda panašėti Skvernelį. Mhm. Jau būkim biedni, bet teisingi, bet nu, jau grįžta seni geri konservatorių arogancijos laikai. Jo, aš sutinku, bet žinai, kartais, aš kartais ją suprantu ten, kai jinai skiria to laiko, žinant vis tiek, sklando tie gandai Vilniuje, jeigu važinėjai, matai, kada premjerai darbą atvažiuoja. Ir nesvarbu, aš turim tai, kad nu, žmogus, tarkim, pavargęs, tu esi teisus, ir tu, pavyzdžiui, ateini vyriausybės valandą ir tau reikia Aido Gedvilo klausyti. Bet žinai, nu, visiems premjeram reikia klausyti kažko. Ta prasme, Skverneliu irgi reikėjo klausyti, Butkevičiu irgi reikėjo klausyti, Kubiliu irgi reikėjo klausyti. Tai nėra pasiteisinimas, nes tu žinai, prieš eidamas į postą, į kokį postą tu eini. Tai vienas dalykas, antras dalykas, kad tu žinai, kai kalba Aidas Gedvilas, tu gali galvoti apie savo dalykus, ką kiekvienas normaliai pasveiko proto žmogus. Išjungiu virdulį ar ne. Jo, o trečias dalykas, nepamirškim, kiek jau laiko praėjo, kai jinai dirba be komunikacijos žmogaus. Šiaip teisingai. Trys mėnesiai, žinai. Jo, kaip gali premjeras dirbti? Dulkis iki šiol neturi. Tai dulkis jau niekam neįdomus, jau viskas. Jau jis dabar galvoja, opa, ko ėjo kortą man. Šiandien visuomeninis transliuotojas pasakė, dabar pasiklausysime, visi, kai važiavau, sveikatos apsaugos ministro Artūro Dulkio. Nu tai viskas taba. Ne, čia klaida, bet tiesiog tai rodo, kad iš tikrųjų nelabai jam dabar jau jo. Ne, tai ne, bet kad premjerė neturi savo komunikacijos nu, stratego, tai čia yra aš nesuvokiamas dalykas. Tokiu metu, kai yra karas, kai yra krizė, kai yra verslo iššikna, ir tu, žinai, kai klausaisi ir labai sunku įvertinti, ar tai yra objektyviai šikna, ar jie išsidirbinėja, nes tai, žinai, pasiklausai Besagirsko, bet jo apskritai, nu, ten aš kartais nesuprantu, į kurio jis komandai žaidžia, žinai, su savo... Kurios valstybės komandai. Kurios valstybės komandai žaidžia, kai jisai pradeda aiškinti, kad čia tokios krizės nebuvo nuo 91 ar ten čia net panašiai. Tai bet čia, žinai, atskiras dalykas. Ir kai ir kalba labai blaiviai mąstantis verslininkai, kurie sako, kad nu, tikrai blogai. Tikrai blogai ir Latvijai turi geresnius paketus pagalbos negu Lietuva. Ir tokie eina tiek, ir tu dirbi savo buhalterinį darbą, žinai, ir nervuojasi. Tai nežinau, kas čia, nieko čia gero tame nematau. Aš tai nežinau, ir dabar labiausiai nervuojasi. Aš tai, kai kerpausi tuos gabaliukus iš tų pačių vyriausybės valandų, tai man atrodo, kad esu mačiusi ją kur kas piktesnė ir iš tikrųjų nutrūkusią. Ten atsakant kokį nors užklausimą arba Belaruskalį, kai jau buvo ten tikrai jau ten buvo maždaug tokia gaidelė. Tu gyrėmi tą legendinį interviu, ar ne, kur jinai pasakė, aš galiu patyčiu išėjus. Taip, jo. Tada visa Lietuva laukia ir premjerai išėjus, ar ne?
Bet kalbant apie energetikos visą šitą kainų klausimą, ne ką geresnis yra ir prezidentas, kuris buvo irgi labai susinervinęs prieš kelias dienas, apšaukė vyriausybę, kad jie neturi dantų šepetėlio ir dėl to negali važiuoti į Briuselį. Tai ten irgi buvo geras pasakymas ir geras interviu. Seniai tokį piktą prezidentą mačiau, va, pabandė atimti vėl vietą Briuselį. Jo, jie vis dar toliau rėjasi. Čia yra kažkoks atskiras meta žaidimas, kur yra visiškai atsijungta nuo realybės. Taip. Ir jie toliau rėjasi, du pirmieji asmenys, užuot bent jau pabandė kažkaip pavairuoti tą valstybės lokomotyvą vieną pusę, bent jau tol, kol praeisim šitą krizę, jie ten toliau žaidžia savo tuos power games. Jo, bet va, žinai, va, tu sakai, kad reikia, nu, sutinku, reikia eini į postą, jūs sakot, reikia suprasti, kur eini ir turi kentėti, bet, nu, prezidento pozicija dabartinių klausimų prieš biudžetą. Visus įmanomas algas, išmokas, dydžius reikia padidinti, tuo pačiu elektros metu kaina užfiksuoti 24 centų. Ir tuo pačiu metu reikia neišvaistyti ir laikytis visokių fiskalinės drausmės įstatymų ir tvarkingai valdyti skolą. Nu, tai, ne, nu, tai prezidentas užsiema populizmu, bet jisai užsiema tuo visada. Covid-o laikotarpiu prisiminkti. Nepamirškite jo. Lietuvos Respublikos prezidentas apie save jis sako, Lietuvos Respublikos prezidentas yra vienintelis. Taip. Tai aš jis nesako, jis tračiuoja asmenį kalbą. Jis visada kalba, kai ateina apie postą kalbą, aš kaip Respublikos prezidentas ir po to prezidentas. Jam labai patinka tas matyti, sakyti žodį prezidentas. Jis dar negali atsigauti. Gerai, tai čia Lietuvoje, vat apie gelbimą paketus, kaip tik kalbėjom, ar ne, ir vat būtent dėl AVT šito klausimo. Dabar sugrįžkim šiek tiek į Europos Sąjungą. O tai kur mes buvom išėję, atsiprašau, iš Europos Sąjungos? Ne, aš taip, mes buvom Lietuvoje, ar ne, ir kalbam apie tai, kad, vat, ir sako, Latvijai geresnius paketus pasiruošę, yra ir kitų šalių, kurias jau juda ir taupimo planus paruošę, kitus dalykus. Lietuvoje tas patruput irgi juda vyksta ir taip toliau, bet mačiau vakar, kad vakar ar užvakar gyrėsi konservatoriai, konkrečiai Lingė. Seimo narys kalbėjo apie tai, kad šunuolis buvo Dainius Kreivys ir jam labai gerai sekėsi ministrų taryboje. Bet tai, kad pagrindinio klausimo, dėl kurio jis ten važiavo, tai jie ir nesutarė. Aš turiu mintį, kad užfiksuoti dujų kainas, uždėti vadinamą į tą kepą. Nes labai vat, energetikos ministras mėgsta naudoti žodį kepas, nors yra labai skirtingų dalykų. Tai vienas yra viršpelniams alternatyvių energetikos bendrovių, ten, nežinau, žaliosios energetikos vėjo, kurių elektros kaina taip pat dabar superkama labai dideliais kiekiais, tai jos užfiksuota turėtų būti Europos Sąjungoje 180 eurų beros, jeigu neklysiu. Tai visas viršpelnis, kaip pakyla virš 400 ir panašiai, keliau subsidijom ir panašiai. Čia Europos Sąjungos lygių sutarimas jau yra, bet sutarimo dėl dujų kainų tokio lubų nėra. Ir aš kaip pažiūrėjau šalių, kurias spaudžia, kad tai būtų sąrašas, tai jis yra įspūdingas. Aš galvau, kad čia tik tai Latvija, Lietuva ir nežinau, ir kokia dar Vengrija su Lenkija. Bet iš tikrųjų tai yra pietus visi. Ispanija, Italija, ta pati Prancūzija yra prie spaudžiančių, kad tai įvyktų. Ir pagrindinis stabdis šitoje situacijoje yra Vokietija. Vokietija yra pagrindinis stabdis, neleidžiantis įvesti, užfiksuoti dujų kainų dėl vieno argumento, nes vokiečių manimu, tokiu atveju, jeigu mes užfiksuosim kainas kaip didžiausia rinka, alternatyvus dujų tiekėjai, ypatingai suskystintų gamtinių dujų, tokie kaip Kataras ar Jungtinės valstijos, nusigręš, jeigu Kinijos ekonomikas taiga vėl atsigaus šiek tiek, nusigręš nuo mūsų ir mes turėsim tiesiog žaisti su mažu kiekiu. Mums trūks dujų iš principo, nes mes nuspręsim vieną šališkai užfiksuoti. Lietuvos, Latvijos ir visų kitų logika yra, kad Europos Sąjunga kaip didžiausia rinka gali sau leisti už fiksuoti kainą kažkokį ir daugiau nemokėti. Ir kad neturės kur dingti ir tiesiog turės sumokėti tokią kainą, kokią gali mokėti Europos Sąjunga. Tai kaip jūs galvojat, pavyks susitarti ar ne? Čia mano toks vat, ilgas papasakos. Aš tai galvoju, kad pavyks. Pavyks? Pavyks. Nu. Europos Sąjunga tam yra, kad aš manau, kad ekonominis klausimas šiaip didžiaja dalim jie sugeba susitarti. Nu, yra to. Politikoje atsiranda plyšys, geopolitikoje atsiranda kai kurie plyšiai, bet
ekonomikoje, vidinėje ekonomikoje, aš manau, kad susitarstų labai, kad visi, visiems skauda ir visiems skauda tą patį. Ir kartais, kai žinai, mes turbūt ir kurie kritikuoja, sakykime, tai, ką Lietuva daro, nors mes ir dabar šitoje laidoje tai, apie taip daug kalbėjom, bet, na, žinai, galim pasižiūrėti kitų šalių medijas ir realiai vyksta lygiai tas pats. Aš vat Sky News'os mėgstu žiūrėti rytais, tai, nu, tai ten dėjuoja Britai baisiningai, kad tai mes neišgyvensim, kainos visi verslai žlugs, nu, iš principo viens prie vieno, tai to paties. Tai tas pats skauda visiems. Manau, kad šiek tiek hipertrofuoja medijos tą skausmą. Logiška, nes, na, nes ant bangos skausmas gitama, parduoda, tai... parduodamas. Taip. Ir aš kažkaip galvoju, kad, žinai, viskas truputėlį turbūt nusiramins, per, kai ateis, nu, poras, ateis pora, praeis porą mėnesių, pora sąskaitų ateis, gal atsiras toks įpratimas, gal pamatysim, kad tikrai ne visi verslai bankrutavo, kažkaip pradės įveikti mechanizmai. Nu, ten kas ten Žilinas Žvagulis sakė, kad prie trydo pamatęs elektros sąskaitą. Ne, man rimtai Žilinas Žvagulis. Tai vėlgi... Stano nieko nepasakė. Ne, bet Žilinas Žvagulis yra šiaip dabar legit verslininkas. Jo, jis kepa šakočius. Ir, bet vėl, kai tu esi šakočių gamintojas ir dabar įpiešiai savo klientam tą vaizdinį... Ypač procesas koks yra. Taip. Procesą ir aš dabar dėl šakočių nesu tikras. Į galą. Nu ir šiaip nejaukų, kaip pasako Kauno meras Matijošaitis, kuris man šiandien tikrai, kaip nelietuviškai sakant, padarė dieną su savo pareiškimu, kad jam yra nejaukų, jis jaučiasi nejaukiai. Dirbdamas Rusijoje ir mokėdamas mokesčius Rusijos biudžetą. Bet čia yra kosmosas, šitas žmogus, ta prasme. Jo, tai yra absoliutus kosmosas. Iš tiesų, vat, po 8 mėnesių karo jisai vat, ištransliuoja tokią žinutę. Sako, Kaune gyvent galima, ne? Jo, bet įdomu, ką galvoja žmonės, kurie vat, ir balsuoja už jį, sakykime. Ir tikriausiai baisiausia yra tai, kad yra didelė galimybė, kad nepaisant visko jį vis tiek išrinks. Tai kad beveik nedidelė galimybė, aš esu matęs ten šiek tiek tų apklausų, kurias darosi, sakykim, partijos, tai, nu, geriausio atveju ne pirmas turas. Tai čia geriausio atveju, kas yra dabar prognozuojama vidinėse kovose. Tai jo. O kad antram turė jisai nušluos Juozapaitį, greičiausiai turbūt, nes, nu, man atrodo, kad Kaune nelabai kas daugiau kitas gali patekti į antrą turą. Šalia visvaldybės. Tai Veryga šiaip dalyvaus tenai tuose rinkimuose, ar nelabai jau tiesiog yra kur be dalyvauti jam? Ne, nu, dalyvaus. Gali nu tik taip, kad ir, žinai, jeigu jisai gerai susimobilizuos, gal ir gali patekti į antrą etapą. Manai. Nu, žinai, Juozapaitis nėra pats aštriausias kandidatas stalčiui. Ne, nėra. Tai va, tai tokios tokelės mūsų padangėje. Tikrai taip. Jo, tai gerai. Ai, va, vieną klausimą norėjau paduoti, užduoti čia, dar, kadangi jau baiginėjom iš energetikos tokį, šiandien man gimė mintis pagalvoti, ar jūs turit, ar galvojat, ar darot kažkokį, ar bent jau solidarumą, ar kažkokį energijos taupimą. Vat, kad kažkaip jūsų pasikeitė energijos vartojimas, nei jisai buvo prieš nu, metus, pavyzdžiui. Ar ne, ar pagaunat save, kad gaudo šviesas išjungtas, ar kad, nežinau... Ištraukiu iš laido elektros prietais. Ne, A, jau, rimtai? Ok. Pavyzdžiui, bet televizorius, ten, pavyzdžiui, modemos, tokie dalykai, tai jiems dar blogiau yra. Nu, tokių tai neištrauk. Aš galvoju, o kiek čia tu sutaupai, va, darydamas visus šitos šokius aplink su kardais? Bet žinok, gali tekti tai daryti bet kokį atvejį, dėl to, kad tarp tų dalykų, ką aš aptariau, be kepo atsinaujinančiai energetikai alternatyviai energijai yra sudarimas, kad visos Europos Sąjungos šalys per piko turės, tai yra per dienos ar mėnesio piką energijos suvartojimo, turės privalės 5% sumažinti savo vartojimo, jeigu situacija bus labai bloga, darbas rekomenduojama ir 10%. Ir gerai, aš sumažinsim ir ką, nu. Vis tiek tai lies, ne, manau, kad ne vidutinį vartotoją, o tai lies kokius nors ten didžiosius elektros gamintojus, naudotojus. Tai yra, nes viena įmonė, kokia nors ten, paimsiu dabar visiškai, Lifosa ar Achema, tai išnaudoja elektros tiek, kiek Orlenas, kiek visas Vilnius, visi Vilniaus vartotojai. Tai čia tikrai nemanau, kad bus kažkoks šimonytės nurodymas, kad tarp 19.15 ir 19.30 ištraukit savo modemus iš... Jo, bet žinai, kalbant apie tai, kad jeigu, tarkim, jeigu dar kas nors galvoja, kaip aš čia galiu prisidėti, tai nėra blogai, nu paėmė ir sumažinė. Žinai, neįjungi meškytį iš šildymo išeidamas 23 laipsnių ir ten arba iš vis neįjungi, arba įjungi mažiau. Ir aš, pavyzdžiui, pastebėjau, kad aš tikrai, nu, galvoju, ar tikrai man tas lempas dabar reikia, man patinka, kai vakare būna ten pridegta visur. Tai dabar
nu, nepatinka, kad nėra pridegta visur, bet kažkaip galiu su to gyventi. Ar tikrai reikia šildyti grindis, ar ten dar kažką? Taip. Man tas pats ir aš mėgstu labai ilgus dušus, tai susimažinau juos. Tai po šaltų gali dar. Gali po šaltų, po kontrastinių. Dar geriau po kontrastinių. Oi, super, skamba labai gerai. Kontrastinis, šaltas, karštas, šaltas, karštas. Puikiai. Ne, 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 koks ten karštas, šaltas, šaltas, šaltas. Kontrastinis, labai šaltas ir šaltas. Ir toks šaltas. Drungnas. Drungnas. Taip, taip. Ir tada tas drungnas, tai jau atrodo kaip šiltas. Ne, drungnas jau čia būtų išlaidavimas, žinai. Tai šaltas jokio, šaltas jokio. O, tada gerai. Na, aš tai galvoju, kad išgyvensim. Ne, ne. Aišku, kad išgyvensim. Mažiau panikos ir daugiau geros nuotaikos. Ir man tai kažkaip, žinai, aš manau, kad ir tas pats karas Ukrainoje vis dėlto jis padeda išgyventi labai smarkiai, nes nu, man tai kiekvieną kartą, kai pradeda čia, žinai, pradeda zirsti dėl elektros sąskaitų, norim tai. Aš irgi tą turiu. Nu, ta prasme, aš suprantu, kad kiekvienam savo ten kiemas yra svarbiausias. Bet čia ne visai tas. Bet aš irgi noriu paklausti, ar jūs rimtai, ar jūs rimtai? Nu, Žilvino Žvagulio galima paklausti. Žilvinai, ar tu rimtai? Ar jau baigiai, kaip sakoma, ir ar tu rimtai? Gerai, einam prie kontributorių temos, kuri šį mėnesį yra išrinkta. Rinkimai jau Europoje. Ten Latvija buvo konkrečiai išskirta ir Italija, bet galėsim dar apie kitus, galbūt čia tiek užsiminti ten dar prie komentarų, arba paaiškta Brazilija ir kitokių šalių. Tai nežinau, tai galbūt ir kaip tai keičia geopolitinę situaciją. Buvo toks klausimas kontributoriui, tai dar kartelį dėkojam. Ir nu ką, aptarsim. Andrius, žinau, kad turi skaičius Latvijos. Jo, aš pasimimu Latviją, tai ten tie skaičiai džiuginantis iš principo. Viskas yra gerai su broliais Latvijais. Keliais frontais yra gerai. Pirmas, kad proeuropietiškas, provakarietiškas frontas užtikrintai laimėjo. Nu taip, ten bus stumdymaisi dėl koalicijų, bet viskas aišku, kad tai yra centro dešinė, toliau testinumas, parama Ukrainai, o kita dar geresnė naujiena, tai yra, kad visos prorusiškos partijos sėdo į balą ir Santarvė, kuri 18 metais surinko daugiausiai mandatų, tokia, nu, tai Santarvė, aš taip suprantu, čia kažkoks toks jų prorusiškas Tomaševskis, taip sakykim turbūt. Tai dabar net nepraėjo su 5%, beje, surinkė labai panašiai, kiek ir Tomaševskininkai, ten 4,8, kažkiek 7 ar kažkiek tokio. Tai čia yra dvi geros žinios, man turbūt įdomiausia žinia yra tai, kad labai didelis aktyvumas yra Latvijoje. 60% atėjo balsuoti, tai yra didžiulis aktyvumas ir man labai yra įdomu, ar tai persiduos ir Lietuvai. Nes mes turėsim savivaldą, nu, savivaldą gal dar anksto koką, bet Seimo rinkimams, jeigu nuo įprastų 48-49% ir mes pademonstruotume 60% aktyvumą, tai mes tada visos sociologų prognozės eitų šuniui ant uodegos. Man taip atrodo, žinai, kad 10% papildomų rinkėjų gali labai smarkiai daryti. O tai skiriasi nuo Latvijos, kad žiūrėjau, ankstesnio aktyvumo? Plius 10. Plius 10. Nes Latvijai, mes jie balsuoja, nu, kaip ir dauguma vat, tokio tipo valstybių, aktyvumas yra daugiau, mažiau yra panašus. Tai yra apie pusę žmonių, kiam 9, kiam 7. Ir kad Seimo rinkimuose jie surinko 9,8, tai yra labai rimtas paikas. Tai va, tai aš galvoju, kad čia turbūt yra tas toks įdomus dėmuo, į kurį mes galėtume atsižvelgti, nu, ar tai reiškia, kad karas mobilizuoja žmonės eit balsuoti. Panašu, kad taip. Panašu, kad taip. Nėra kitos priežasties, kodėl tu eini balsuoti. Nu, gal tai ir padėjo Santarvę numesti žmonių? Net nebejoju, nes jie turi, kaip ir Tomaševskininkai, turi savo fiksuotą bloką, tai nuo jo nubirėjo kažkiek matyti tokių, žinai, rusakalbių, kurie nepalaiko Rusijos agresijos ir jų retorikos, kas yra normalu, o to esminės core audience nu, neužteko, nes išaugo bendras lankomumas rinkimų. Ką beje, mes stengiamės labai padaryti per 20 metus, nes tai buvo vienintelis būdas, kaip tu balsuodamas, ateidamas į rinkimus, gali sumažinti Tomaševskininkų nes ir palikti juos. Nes jų balsų skaičiaus tu nesumažinti. Taip, tu jų nesumažinti, tu turi atskiesti juos balsuojantiems už bet ką. Ne? Nu, paminat, buvo ten ta Hario Poterio linija, kad netgi biudžetinio sugadinimas yra geriau negu neteimas į rinkimus. Jo, bet aš tik bandau garsiai galvoti, aš nežinau, ar mes turim, turbūt ačiū Dievui, kad neturim to pagrindinio mobilizuojančio demens, tai yra
rusiškai kalbančiųjų piliečių skaičiaus, kokį turi Latvijai. Aš manau, kad tas galėjo suveikti, kaip, žinai, baime, kad, nu, kad tie kartais tie prorusiškieji nepasiprašytų, kad ateitų čia Putinas jų pagelbėti ir paginti ir kokiu nors ten gabaliuku atsiplėšti. Gali, tai... gali būti, kad toksai antrinis karo efektas. Tai čia sunku pamatyti, sunku pasakyti, bet sakau, vat, man tas skaičius pasirodė, padarė tokį, tokį įspūdį, o šiaip tai viskas gerai Latvijai. Latvijai viskas gerai. Džiaugiamės dėl braliukų. Taip, šiaip tai man tai vat, yra tas pasakymas, kai tu sakai apie 60% rekordinis aktyvumas, tai vakarų Europos tai būtų turbūt rekordinis neaktyvumas, nes ten, pavyzdžiui, Prancūzijoje 70% eina balsuoti rinktiniai karalystėje. Bet ten yra privaloma balsuoti, Latvijoje nėra. Man nėra Prancūzijoje? Ne, yra. Nėra, matau. Nu, Belgijoje tikrai yra. Belgijoje gali būti. Tai gerai, tai mes tą perinam prie kitos šalies protos, prieš tos aptarti, yra trečios didžiausios Europos Sąjungos ekonomikos Italijos. Per visas antraštės vakaruose praėjo tai, kad nuo šiol bus tikėtina labiausiai, kadangi daugumą užtikrino koaliciją labiausiai kraštutinės dešinės partijos nuo partijų, sakykime, nuo Musolinio laikų su Giorgia Melani prieš akį, panašu, kad bus pirmoji moteris Italijos premjerė. Ir jos koalicijos partneriai, kas Lietuvoje daug labai atkreipė dėmesio, yra tokie pagarsėję prorusiški veikėjai. Tai yra lygos vadovas Matteo Salvinis ir Forza pirmin Italijos Berlusconis, kuris, aš negaliu patikėti, kad jis vis dar yra politikoje. Jis vis dar gyvas, ja. Nuo to. Ja, tai va, tai ten yra tokia stacija. Aš dėl to Berlusconio prorusiškumo, tai čia toks jis man, kadangi mafijozas su mafijozu sutarė, kol buvo naudinga, dabar jeigu nebūtų naudinga, manau, ten ir klausimas, kad ten ideologinio sutarimo yra tarp jų. Bet tai va, tai Italijoje laimėjo Italijos brolių partija, kuris, sakykime, taip pat pasuko į dešinę, bet tuo pačiu metu visus išsigandusius, kad čia bus labai daug prorusiškų. Vienas pirmųjų pareiškimų, kurį padarė būsimoji premjerė, tai buvo, kad jinai atstovauja visus žmonės Italijoje, tas klasikinis toks išlyginantis, nežinau, nuraminantis žmonės, kad atstovausim visus ir čia būsim labai platus. Ir to pačiu išreiškia paramą Zelenskiui ir Ukrainai, kad tai nesikeičia. Čia dėl to galbūt daug kas nerimavo, kad Italija galėtų pradėti ten keisti, nes Salvinis buvo užsiminęs, kad sankcijos neveikia, o labiau veikia italus nei rusus, tai reikia gal jas kažką čia su juom daryti. Tai dėl to visi nerimavo. Bet ten yra kitų sudėtingų niansų, nes jai bus labai sunku dėl to, kad nors ir gavo pakankamai užtikrintas daugumas abiejose parlamento rūmose, bus labai sunkios derybos dėl postų. Kadangi, nu, aš neįsivizduoju, kai jie pačiai, kaip reikės šitos du žmonės, kurie labu nori būti ministrais, įdėti į savo kabinetą, kurie akivaizdžiai yra prorusiškina. Salvinis labai labai nori būti vėl vidaus reikalų ministru, bet jis dabar turi baudžiamąją bylą ir yra teisme dėl to, kad dirbtinai, kad būdamas prieš tai buvusi vyriausybėj, būdamas vidaus reikalų ministru, specialiai laikė migrantus tam tikrose vietose, ten uždraudė keiti Italijos politiką ir, žodžiu, neįleidinėjo įvairiausių migrantų. Tai, bet šūkis Italijoje grįžta, dievas šeima valstybė. Ir čia galbūt kitas dalykas, kuris buvo įdomus, nes dar jeigu mėnesį atgal paimsim Švedijos rinkimai, ne mėnesį, miškai mažiau. Švedijoje irgi pirmą kartą nuo antro pasaulinio karo taip aukštai kraštutinės dešinės partijos išėjo. Ir aš galvoju, ar čia yra tendencija, kažkokie, kad žmonės, kad sukasi į dešinę. Ar čia yra kažkokiom po įvykių, ypatingai ekonominių sukretimų atsirandantis va, ta kažkokia korekcija, kuri buvo labai va, 2016, daug populizmo buvo pasaulyje, bet jis galiausiai ta banga sustojo, nes kai buvo Donaldo Trumpo pergalė, vėliau buvo Brexitas, atvirkščiai, Brexitas, Donaldo Trumpo pergalė ir atrodė, kad jau tada kitas bus ir Marine Le Pen ir taip toliau, Alternative for Deutschland 2017 pateko į Vokietijos Bundestagą. Tai akivaizdu, kad dešinės jėgos, tos tokios kraštutinės dešinės jėgos Europoje stiprėja, bet ar jos tai rodo kažkokią tendenciją, kad čia praėjus 5 metam su svastikom žmonės žygios gatvės, aš nežinau. Abejoju turbūt. Tai, kad tu sakei, tai rodo, man atrodo, kad tai nėra kažkoks naujas procesas. Tai jau labai seniai kalbam apie tam tikrų radikalesnių netgi jėgų įsigalėjimą Europoje, apie demokratijos tokie. Nu, sakykime, iššūkius demokratijai, tai toj diskusijoje nėra nieko naujo ir man atrodo, tai net nebūtinai susijęs su karo dalykais. Aišku, kaip karas paveikia rinkimus arba kaip jis paveiks, tai jis gali labai netgi
į kelias pusės paveikti, gal jis kaip tik sustiprins demokratiją ir paskatins va žmonės atit balsuoti ir labiau išreikšti paramą demokratiniam jėgom, kai tu matai, ką gali diktatūra, kita vertus karo metais visuomenės radikalėja, visos visuomenės kažkiek radikalėja, tai gali turėti manu, kad, kitokių pasiekimų. Manau, kad ką Putinas padarė, tai antireklamą štai diktatūrai, bent jau šiuo metu daro. Ir jos veiksnumui arba neveiksnumui. Bet Italijoje kitas dalykas yra pagrindinis klausimas, kaip ir daug kur yra, dėl ko atsiranda kraštinės dešinės partijos ir istoriškai dėl ko jas patekdavo į valdžią, tai yra sunkmečiai. Ir žmonių sunkmečiai. Ir vienas pagrindinių klausimų naujai premjeriai Meloni yra būtent Italijos ekonomika, nes jie turi tik tai mažesnį prognozuojamą, mažesnį nei apie 0,5% ekonomikos augimą ir turi apie 145% deficitą. Tai biudžetą reikės balansuoti. Jos pasiūlymas buvo, kad bedarbių iš vis pašalpų neturi likti. Tokia pakankamai radikali pozicija. Jos, tuo tarpu, jos koalicijos partneriai turi kitokias idėjas. Ten bus labai daug pasistumdymų ir aš manau, kad užstriks. O Italija, žinot, per nuo antro pasaulinio karo virš 70 vyriausybių turėjo, tai ten nei viena neišdirbo. Iš dėl to, žinok, ir galvoju, kad gal mes truputį per daug sureikšminam tuos rinkimų rezultatus Italijoje, nes buvo ir dar netokių keistų rinkimų pas juos, kur ta penkių žvaigždžių partija, žvaigždžių partija buvo išėjus, nes pats Silvio Berlusconis ten, kuris nepaskandinamas yra, ir jie ten ir porno žvaigždės rinkosi pas savai parlamentą. Nu, ten toks truputėlį klaunada pas jūsų vyksta ir visi supranta, kad jie atina labai trumpam ir reikia pasireikšti. Tai aš nežinau, ar tu labiau žinai turint omeny, koks yra lyginamasis Italijos svoris apskritai Europos politikoje. Kiek ten jie yra labai aktualūs. Gal aš klystu, gal ten labai svarbu yra, bet sakyčiau, kad turbūt žinai, jeigu tai būtų Vokietija, Prancūzija arba Jungtinio karalystė, kurie yra sunkios svoriai Europos. Ar Italija tikrai yra tas sunkios svoris? Ekonomiškai jinai yra labai didžiulis sunkios svoris, bet politiškai tu gal esi, va dėl to savo nestabilumo dažnai Italija visą laiką yra tokia, kad nu, su Italijas vis tiek susiderės. Bet dažnu atveju, pavyzdžiui, kai vyksta MFF-as, tas Multi-Year Financial Framework, arba Europos Sąjungos biudžetas, kuris 7 metam yra suderinėjimas, tai visada, jeigu kyla keblumų, tai nueina pietų Vokietijos kancleris, Prancūzijos prezidentas ir Italijos premjeras tokiu pietų kažką pamakaloti, na, šiek tiek. Bet jo, bet Italijos svoris šiaip nėra taip, kad Italija dažnai užtrauktų labai stabdžius. Jo, o kalbant apie tai, kaip Lietuvoje gali, ar gali sustiprėti tos radikalios dešiniosios jėgos, manau, kad ne, nes jos nu, tiesiog jau yra parodę, ką jos gali ir kuo labiau jos reikia, tuo kažkaip negerėja jų įvertinimas. Bet čia klausimas, ar jėgoms trūksta kompetencijos? Kurioms jėgoms? Nu, va, tarkim, dešiniosioms, šiaip populistinė, bet tokiom jėgoms Lietuvos nuo šeimų maršų iki ko tik nori, iki profesoriaus Igno Vėgėlės. Ten ar jiems trūksta kompetencijos ir kažko, nes tarsi atrodo, kad tokių žmonių, tų nepasitenkinusių sistema ar kažko, nežinau, kažkokiu, to kaip vyksta gyvenimas, vertybėm, nežinau. Matai, man atrodo, žmonių yra Lietuvoje, tie, kuriems politinių jėgų laimė nėra. Netrūksta kompetencijos, jie dažniausiai būna kažkaip pasitenkinę, tai man čia kaip ir nelabai daug tų klausimų kyla. Mes kažkaip nekartą, man atrodo, jau kalbėjom apie tai, kad didžiausia dovana Lietuvai yra tai, kad visi labai nori būti lyderiais, tų jėgų atstovai, ir jie susipyksta tarpusavį labai greitai, išsiskaldo ir tada nieko jam nepavyksta. Nu, tai dar nekarto neturėjo progos parodyti, ką jie gali. Šitie naujieji, todėl kad realiai, tai jie dar jokiuose rinkimuose nedalyvavo. Naujieji tai kas? Nu, naujieji, kurie iškilo po, sakykim, nuo pernai metų, tai yra, nu, sakykim, tai po šeimų maršo vėliava ir aplinkios besisukantis, dabar garsiausiai šaukiantis žmonės ir su jais flirtuojantis, nu, norintis būti politikai, kaip Vėgėlė. Bet jie jau irgi įsiskaldo. Arba žiniasklaidos, pseudo žiniasklaidos, tokie kaip Janutinė. Nida Vasiliauskaitė savo partiją norėjo kurti. Šeimų sąjūdis ten irgi savo. Ta prasme, jie irgi turėjo. Bet jie dar mes neturim optikos išmatuoti juos, todėl kad jie dar nėra dalyvavę nei vienose rinkimuose. Va dabar savivalda bus pirmas matavimas, kur, nes nu, zuja jie šiaip taip po provinciją, susitikinėję su žmonėm, ten kažkokius bus kažkokie komitetai, ir va tada ir pamatysim. Bent jau pirmas bus toksai įvaizdinis testas. Ar šitie ultrapopulistai turi kažkokį tai nors svorį, ar jie yra 1% paklaidoj? Dviejų. Tai va, tai... O daugiau nežinau, kokie dar rinkimai buvo. Nu, Bulgarijoje buvo.
Brazilija, Ignas paminėjo, bet... Brazilija, bet Brazilija, matai, ten yra labai įdomus dalykas. Ir Brazilija, aš būtų tikiu, kad žmonės paminėjo dėl to, kad pažiūrėjo John Oliverio apie Bolsonaro praėjusio sekmadienio gabaliuką. Tai ten yra labai rimtų dalykų Brazilijoje ir ten pažiūrėsim, kaip seksis, juo labiau, kad Žairas Bolsonaro pralaimėjo pirmąjį rinkimų turą buvusiam prezidentui, bet ten viskas persikėlė į antrąjį rinkimų turą, nukrito dabar visi ten tie po 2-3 procentus turė, nes ten Lima surinko 48, Bolsonaro 43, tai absoliuti masė tarp jų dviejų renkasi. Tai tas antras turas bus panašus, tai ten pažiūrėsim, kai jisai baigsis, kai bus, tai bus. O labai apie Bulgariją ką pasakyti, tiesą pasakius, ar nežinau. Nelabai ką ir yra pasakyti. Tai aš galvoju... tai gal, gal nesakom tada. Nu. Graži šalis, jisai rodai neblogi. Laimėjo prieš Vilniaus Vilkus, niekam nežinomas Bulgarijos klubas. Nu, tiek turbūt bus. Gerai, tai dar tada perėsim prie mėnesio, spalio mėnesio, rugsėjo mėnesio žmogaus rinkimų. Aš tik tai noriu pasakyti, kad vasaros žmogumi tiek Contribui, tiek YouTube community sutapo jau vėl ir laimėjo Rūta Meilutytė. Nenuostabu. Yra už ką. Ir comeback'o istorija visada, visada yra mėgstama ir mylima. Ar turit savo kandidatus mėnesio žmogui? Mėnesio ar vasaros? Mėnesio. Mėnesio. Rugsėjo. Okay. Nu, aš tai turiu. Tai pradėk. Aš tai turiu, jeigu nerenkam Erdogano, o nerenkam mane, nes renkam savo žmogų. Ne, tu gali ką tik nori. Tu ką tu nori, tu gali ir šunį nominuoti. Jeigu. Va, matai, pamačiau idėją. Gali, jeigu nori, gali ir ta prasme. Tai gerai, tai aš tada būčiau už jį, nes aš nežinau, kaip ten buvo iš tikrųjų, nežinau, kas buvo tikrai veikiai, nežinau, kokia buvo Jermako įtaka ir visų kitų ukrainiečių, ar ne, bet man atrodo, kad be jo šitas Azovo žmonių išlaisvinimas turbūt nebūtų atsitikęs. Tai aš renku jį. Erdoganas. Okay. Va taip va, a ne? Nu. Nu. Ok, aš turiu vieną žmogų, dar vienas labai labai didžiulis įvykis buvo, mes galbūt kažkaip apie jį nepakalbėjom, bet aišku daug labai to ir kalbėjimo nėra. Tai aš tai karalienė Elžbieta antrąją nominuočiau už visą jos gyvenimą. Aš sakau už vasarą, ne, sako už rugsėjį. Matai, bet tai rugsėjo įvykis buvo jos mirtis, bet nu, tai buvo tokia, žinai, stabilumo figūra, kurios visą laiką atrodė, kad jinai visada yra. Ir pridėdavo to, tai dabar to nėra. Aš tai gal nuėsiu to lengviausiu tą keliu ir nominuosiu labiausiai Lietuvoje per mėnesį matomą ir girdimą politiką ir interpeliuotą politiką Dainių Kreivį. Dainius Kreivys yra trečią kartą nominuojamas. Jam ir jis tiek jau sukiai sekė. Žemai kamantys simbolizmų. O aš tada gal tiesiog nuėsiu tokiu popsiškiausių kelių ir nominuosiu žmogų, kuris sukėlė daugiausiai bangos socialinėje erdvėje, tai yra ne profesorius Ignas Vėgėlė, o Elonas Maskas vis dėlto. Ir va, puikus pasirinkimas. Tačiau spalio mėno. Nu, bet tai mes patai. Nu, vat kam reikėjo sugadinti faktais gerą istoriją. Na, tada... Nu, gerai. Palikit tą, Elon. Paliksim dėl dabumą. Nes kitą mėnesį jau niekom nebus jau pamiršę visi. Dabar, kol karšta, tegu balsuokit už Elon. Gali būti ir taip. Gerai, mėnesio žmonės turim. Aš labai noriu padėkoti Ritai, Andriui, Birutei ir sau. Labai sau. Labai gerai skambėjo. Tai, bet... Gerai, kad nuo savęs pradėjai. Čia kaip Lietuvos Respublikos prezidentas, tu skambi, žinai. Jo, čia šiek tiek su gitarinau, nes aš kažkaip taip irgi, kaip pasakiau tą akimirką, pagalvau, nu ką aš dabar darau. Bet nu yra kaip yra. Tai gal dar pasakysi, kelintą į darbą atvažiavai šiandien? Kada išvažiuosi iš darbo. Taip, va, ačiū Andriu už išgelbėjimą tokį, bet tai va, tai labai, labai ačiū visiems žiūrėjusiems. Balsuokite, YouTube community skiltyje, taip pat ir Contribui platformoje. Taip pat labai raginu, pasidalykite savo įžvalgomis, ypatingai apie Europos rinkimus, arba vienas dalykas, kurį visai noriu, nes užsisuko praeituose valka biškutį komentarų susuko, bet dabar, jeigu galite, parašykite, ar turit kažkokį būdą, kuriuo bandote prisidėti prie tos solidarios energijos taupimo ir kitų būdų, tai būtų tiek, tai padiskutuokim komentaruose ir gal bus įdomu. Tai ačiū visiems, ačiū ir iki. Iki. Iki.